trenerį Valencija po rungtynių Žalgirio iš keturių rungtynių tris pergalės pasiėmė, tai ką galima apie jų formą pasakyti pastaruoju? Žaidžia tikrai solidžiai, aš manau, kad dabar kažkiek tai, kai tie traumų pas juos tikrai reikia žaidėjai, kažkaip labai aiškiai žino savo rolės ir tikrai žaidžia solidų krepšinį, sakau, tai yra vis dėlto Ispanijos čempionai, kuriem tikrai labai nesiseka šiais metais su traumu, bet žinote, yra ten tų žaidėjų tikrai daug ir kaip sakėte, ir Panathinaikosas atploštas, ir Barcelona, ir namuose pergalė 45 ar ten 50 taškų skirtumų, tai pasako, kad jie yra labai geros formos. Ir sakau, laukia tikrai vienas svarbiausių rungtynių, aš galvoju, sezoną. Ar pasikeitė kažkiek, varžovų žaidimas kaip Bidoso ir Grino dabar nėra? Ne, jie žaidžia visą laiką panašiai, tikrai išnaudoja savo, kaip sakant, tas tikresias pusės, žaidžia du aukšti, žaidėjai nugarą į krepšį ir tikrai kiekvienas perimetro žaidėjas yra labai gerai. Ne, bet keliaiviai skrenda, tai trainėjus įsiaudęs, kaip ir šešiasi, tai neįdėmos, manau, prašome, kad daug greitį, tai šeštųjų, tai minimo vartų mėgino, tai reikia, tai žinos, mano dėl. Valencijos. Kažkai antroji pusė, mes visiškai nesilaikėm savo taisyklių ant gynyboje ant uselio, sakysime, pick and roll gynyboje, sekant iš paskos, mes paprasčiausiai šitus dalykus žinom, bet apart dar kažkokio tai kovingumo, kurio irgi aš galvoju kažkiek tai rūko, bet dar galima sakyti vyrai kovojo, bet vis laiką reikia kovoti ir su galva, ir kartais net svarbiau yra galva. Ir kažkaip šito momentu mes nepatenkom, o vis dar plus tas atsakomybės jausmas, kad tikrai kitom komandom, bet ypač tokiom, su kuriuo mes dabar pastaruoju metu žaidžiam, tai yra vos ne paskutiniai šansai užsikabinti už aštuonetuko ir mes turim tam pasiruošę. Ar yra kažkokių pokyčių sudėtyje, ar Valinskas grįžti? Dar nenusprendė. Kiek trukdo tie tokie nusklandumai, kai dabar ypač dvigubą savaitę ir valandą laiką susidėliojate skrisą? Yra kaip yra. Tai negali būti joks pasiaiškinimas. Labai retai būna idealiai viskas. Būtų geriau, kad to nebūtų, bet tam ir yra profesionalumas, atsinešimas į darbą. Neturėtų tokie dalykai išmušti iš vėžių.